Sveiki, bičiuliai, antra sesija, vėl toj pačioje vietoje. Užsimaišysim dabar pašarus, kol diena, per kelis kartus, na, kad išbrinktų viskas, atsidarytų visos detalės, skaniosios ir neskaniosios pašarėlėje, ir pradėsim žvejybą kažkur nuo ketvirtos. Tai vat, nieko nelaukiam, susimaišom pašarėlį ir pasiruošim vakariniai žūkliai. Kvėpia melas. Nebuvo kažkokio šokolado. Kanapėm gal dar. Tai va. Šitas. 2 kg ir ne. Tada konservuotų. Net nežinau. Greičiausiai nesmulkinsiu. Beriu viską. Ir šitą pastaisysiu melasius. Tai, džiūrėsiu. Nedaug. Kad būtų kaip tiesiog dėl vaizdo. Žiūrėsiu. Džiūrėsiu. Tiek šitą traperio bioaktivatorius biškį irgi nedaug. Nu, pasimaišysim ir tada žiūrėsim, ar čia reikia dar kažko ar ne tam kartui. Tai. Melasas. Nepagailėsiu. Tai. Tirli birli. Šarėlis, leisim dabar dar kol dieną pabrinkėm. Įsigert kvapų, melasus, panašiai. Ir nuo 4 pradėsim žvejybą. Manau, nebereikia permaišyti pašarą. Toks. Ten visai drėgnas, bet nesausius. Gerai išrykla. Pats tas. Tai. Šitą čia. Šitą čia. O taip. Kadangi žvejosiu kažkur 4-5 dienas, nežinau kiek dar tiksliai, tai dykus laikau vandenį. Pusę dzykų. Taip, šitie ok. O šitie. Čia raudoni dzykai. Gerai. Gaudysiu su raudonais. Vis tiek, oras dabar 28. 30, gal ant saulės, ne kokie 35. O vanduo vis tiek kokį bent jau 18 koks. Tai stengiuosi dykus, kurių nenaudosiu, laikyti ant vandens, kad iš apačios cirkuliuotų vanduo ir juos, nu, tiesiog kaip hamake vyksta konvekcija ir juos bent jau kažkiek atvėsina, kiek įmanoma. Tai va. Tikiuosi 4-5 dienas išlaikysiu aš taip juos. Nes karščiai nerealus. Dabar, žinok, norėčiau būti be kelnių.
10 minučių praėjo. Kartą. Dar kartą nusistatom 10 minučių. Biškėlį užrasojęs nuo vandens, buvo į vandenį įlypęs. Bet jo, permetimus darys kas 10 minučių laikrodžio pagalba. Taip, dzikai vietoj, kažko nenori nieko valgyti. Va, tokios nemažos porcijos, šį kartą nieks nepaliestų. Nu ką, metam tolyn tašką. Na, kiek lipsa. Tik tai stink. Čia pasidėjot iškėlį. Taip. Kaip reiktų. Taip, užmetėm. Įtėmsim malą. Nu va. Pirma žuvis. Toks. Dėlninukas. Įpratau čia mėtyti, tai šansai, kad numušiu šeryklą, nutrauksiu. Ne, ten nemažai. Nebent blogai būsiu išsirišęs.
59. Šušaras vien daužo. Karščiai visai neatplaukė, gal jam karšta. Neaišku, dėl ko. Keista. Kragai duodasi, pešasi, mušasi čia šalia. Nu kaip šalia, kitam krantė. Kapuojas bėlė kaip. Tai va, nežinau. Kai nieks nekimba, atmuša labai motyvacija iš vis kažką daryti, stengtis, nes karšta. Žiauriai dieną nukepiau. Visur skauda. Sėdžiu ir dar nekimba. Tai ir va. Bet nakčiai vis tiek galvoju boilis palikti. Uždėsim bailiuko. Dar nežinau kokį, ar braškinį, ar ananasinį. Ir žmėsim ir tiesiog paliksim taškį. Nustatysiu signalizatorius. Bet abejoju, ar čia kas nors paims jūs. Na bet. Tiesiog. Tai va. Ką dar iki 10 pažvejosi. Liko valandą 10 minučių. Turiu susirėm mini pop-up bailiukų. Ananasinių šį kartą bandysim. Be 20-10. Nustoja kibimas. Mailius nebešakinėja. Uodai puola. Aisiu tikriausiai vakarinės gamintis. O uždėsim aš tai tokį bailiuką. Nežinau, čia koks lenkiškas ar koks. Ir su šito bailiuku bandysim gaudyti per naktį. Tai va, kaip minėjau, 12 mm skersmens, pop-upas, ananasinis, geltonas. Tai va. Kažkas tokia bus. Geltonas bailiukas. Plauko sistemas. Paskutinis kapapas skrenda į vandenį, kaip lips. Kažkaip taip paliksiu per naktį. Nakvoti porą donkių su pop-upais. Užmečiau dvi donkės, šiandien žyvą baigsiu. Smulkmė kimba, karšinė atėjo. Bet žodžiu, kažkas nesuveikė. Tai va, kas čia dar? Viskas, einu kuistis, einu vakarienės valgyti. Arbatėlės darytis. Ir susitiksim šį rytą. Labas rytas. Kelias vidutis po 5. Keliamės ir sėdam prie donkių.
Nieko ant bolį vėl šį vakarą neužkybo, nors vakare daužiasi, nežinau, ar tai vala, ar tai tiesiog praplaukiant kažkur su uodegom vieną iš donkių, tai va, nieko ant bolį nieko, keičiame sistemą ir gaudysim mandzikūnų. Nu va, šušaras kiba. Visai nebeidom. Porą krašiokų. Ir šitie va, špingalėtai. Pusė aštuonio, šušaras net nebedaužo, tyla ramybė. Na ką, tikriausiai ir pabaigsiu šitą žvejybą. 4 berods karšiokai. Nežinau, dėl ko tiek mažai žuvies. Tikriausiai, na, žiauri karšta. Neįmanoma dieną iš vis būti, tai va, gal ta žuvis kažkur giliau sulindus, neįsivaizduoju. Kokias nors duobės ar šiaip kur. Tai va, kas čia dar? Visio, liko paleisti žuvį. Ir viskas, ir įlys nusimaudyt, nes belė kaip pradeda kėpinti. Tai va, tiek ir tos žuvies. Tai va, tokie delninukai. Dar va, tokių stambesnių keletą kuojų. Ir viskas iš ryto vakaro. Ką, nebemarinuojam šitos žuvies ir paleisim. Na ir visas kitas šušaras. Vidurdienis, belė kaip karšta. Prisiminiau, kad dar turiu 4 bučiukus. Galvoju, 2 pastatysiu va šitoje lankėlį. Pasižiūrėsiu, ar čia verta juos buvo atsinešta ar ne. Tai va, užtaisiau varlėm, geldėlėm, pašaru. Nežinau. Žiūrėsiu, gal koks tos įgundys vežys, nes čia esu matęs, kad nudvėsius jo atplukdytų. Tikrai vežių yra, invaziniai, rainuotėjai berods. Tai va, sakau, varau, pastatysiu kelis bučiukus. Paplaukės. Ir to prie to pačio atsigavinsiu. Grėjo saugumo laida nutraukiama.
trenkia žaibas ir iš karto griaustinis. Pačiam epicentre aš esu.